biudžetas iš tiesų yra socialiai orientuotas, vėlgi atsižvelgiant į situaciją, kurie susidūrė šalis po pandemijos, nepaisant to svarbiausiems tikslams, tai yra socialinės atskirties mažinimui, žmonių geroviai, jų pajamoms užtikrinti yra priimti teigiami sprendimai, auga numatyti asignavimai visiems svarbiausiams sektoriams, pagrindinis, aišku, tai yra mūsų socialinė apsauga. Kas kelia didesnį nerimą, kad iš daug tų vienkartinių ar proginių priemonių, kurios buvo taikomos šiais metais, na, kartais prisidengiant mano vertinimu COVID situaciją, tai yra tada, kada jau ekonomika buvo kaip ir sugrįžus į savo pradinį tašką, vyriausybė vis tiek leido pinigus įvairiem tikslam ir kiek iš tų priemonių arba priimtų įsipareigojimų bus bandoma perkelti taip pat į kitus metus, kol kas pasakyti yra sudėtinga, nes šių metų biudžetas nebuvo nustatyta tvarka patikslintas. Biudžetas visiškai yra įveltas, žiūriu, į tą rytietišką politechnologinį jovalą. Yra pasiteltos jau tokios, na, pačios žemiausios apeliavimo į ne visai suprantančius rinkėjus formos, kaip 13 pensija, kaip sakymas, kad biudžetas kažką duoda, kažkokias išmokas. Ne, biudžetas neduoda jokių išmokų, valstybė irgi neduoda, nes valstybė ir biudžetas yra negyvi daiktai. Negyvi daiktai neturi sąmonės, neturi valios. Tai visos tos išmokos iš esmės yra perskirstimas iš vienų socialinių grupių kitoms. Gali būti, kad ta biudžeto skylė bus iki 2 arba apie 2 milijardus eurų. Ir tai yra tokio dydžio problema, kurios, na, biudžetas iš tiesų nėra matęs per visą turbūt Lietuvos istoriją. Dabar skolinamės už nulį arba net už neigiamas palūkanas, bet reikia suprasti, kad šios skolos ne tai, kad jas reikės atiduoti, bet jas reikės perfinansuoti po 5, po 10 metų, priklausomai kokiam terminui skolinamės. Ir mes nežinome, kokiu tuo metu bus palūkanos, jeigu jos, pavyzdžiui, bus nenulinės, o stipriai teigiamos, tai šią problemą mes numesime ateities kartoms.